Labadiena visiems. Šiandieną Aino studijoje svečiuojasi Remigijus Vilys, renginių organizatorius, kultūros vadybininkas, dirigentas, pedagogas ir renginių organizatorius. Taigi, Panevėžyje nugriaudęs keletą rimtų didelių koncertų. Apie juos šiandien ir pakalbėsim, ar ne? Gal pradėkim pirmiausia nuo pirmojo, kuris pasirodys jau šį sekmadienį, tai Vario audra. Lapkričio 12 dieną, 17 val. Kalnapilio arenoje. Tai šį renginį organizuojam kartu su Nacionaliniu Lietuvos kultūros centru ir pagrindinis organizatorius Panevėžyje Panevėžio muzikinis teatras. Tai renginys kaip pasiruošimas kitų metų dainų šventės šimtmečiui, Vario audros renginį, kuris bus Vilniuje. Vilniuje startuos Liepos 4 dieną, o Panevėžio Vario audrą skiriam, nes taip jau sutapo labai gerai, kad šiais metais savo 150-asias metines galėjo švesti žinomas Panevėžio krašto kompozitorius Juozas Gudavičius. 150-osios metinėms jau ir skiriame šitą renginį. Tai dalis programos bus skirta Gudavičiaus kūrinių ir dalis programos bus iš ateinančios dainų šventės, tokia eksperimentinė, kaip ir eksperimentinis renginys. Ir planuoja dalyvauti 30 pučiamų orkestrų. Iš visos Lietuvos čia suvažiuos orkestrai. Ir apie 200 ten šokėjų, reiškia grupių, kurios ruošia irgi bendrą tokią kartu su mumis programą. Iš tokių žvaigždžių, tai reiškia mūsų režisierius Žiūrauskas Andrius ir Saulius Petreikis atlikėjas, tokie bus, kurie dalyvaus toj programoj. O daugiau tie, kurie ir organizatoriai tokie vietiniai mūsų visi, ir choreografija, ir orkestrinius dalykus, kurs Panevėžio rajono, Panevėžio miesto orkestro ir iš Lietuvos, kaip minėjau, suvažiavę muzikantai, vadovai ir choreografai. Renginys planuojamas jau ten, kad, kaip minėjau, bus keletą visai naujų kūrinių premjerinio tokių rašomų ir mes juos norim pabandyti jau Panevėžyje, kad žinotume Vilniuje, ar jie mums skambės. Ir jau nuo šio penktadienį, šeštadienį pasideda pasiruošamieji darbai, tokios darbinės repeticijos. Kadangi tokios biudžetas kaip visą laikį būna ribotas, tai negalim čia susivežti keliom dienom visų menininkų savo, tai pagrindinis mūsų repeticijos bus sekmadienio rytas ir nuo 5 valandos bus jau koncertas. Tai va, tai tikimės, kad viskas pavyks. Labai džiaugiamės, aišku, vakar turėjau pokalbį su Juozo Gudavičiaus, reiškia, dukters Marti, kalbėjom vakar telefoną ir pati Gudavičiūtė yra, Regina, jinai dar gyvai, solidaus amžiaus, virš 90 gal jin žadėjo, kad irgi gal galės atvykti į tą renginį. Tai va toks mūsų Vario audros, tai kažkur skaičiuojam, kad apie 800 muzikantų bus 200 šokėjų ir iki 2 valandų, pusantros tokia 2 valandų programą, pasižiūrėsim, kaip ten seksis. Kaip suprantu, programa nemokama ir Panevėžiečiai visi kviečiami atvykti. Kadangi dalyvauja Lietuvos kariuomenės orkestras, kadangi Panevėžio miesto savivaldybė remia šitą renginį, taip pat turim partnerius Panevėžio rajono savivaldybė, kurie prisideda prie šitą renginį organizavimo, Lietuvos varinių pučiamų instrumentų asociacija, kultūros centras, kurie čia padeda mums organizuoti. Tai tokia mūsų yra galimybė Panevėžio gyventojams, visiems ir svečiams iš šios Lietuvos, nes mes tikimės, kad atvyks ir iš kitur atvykti. Tai mes čia tokį turėsim improvizuota, kadangi Gudavičiaus pagrindinė tokia, žinomiausia galbūt lietuviškom repertuare tiek chorų yra, tiek visos Lietuvos daina, kur giria žaliuoja, šitame krašte parašyta ir daug temos bus paimta iš čia turim švedų kompozitorių, kuris parašė tokią naują aranžuotę, kur giria žaliuoja instrumentinio orkestrum. Pats autorius planuoja atvykti irgi Panevėžį, Magnus Higlander, va tokių visokių prizų turėsim vabaliukų tokią koloniją su apie Jon Vabalius dainelį ir, nuo darželinukų amžiaus iki pagyvenusių rimtų veteranų muzikos visi kartu bandys sukurti tokį didelį gražų reginį. Va ir labai džiaugiamės, kad muzikinis rusys kompanija čia Panevėžio garsistų ir apšvietėjo taip gan geranoriškai ir prieinamam sutartim
padeda, nes jie kažkai irgi tokia malonė atsakomybė jaučia, kad čia Panevėžy kažką galėtų daugiau kažkas įvykti, tokių kultūrinių renginių ir labai gerai su Panevėžio arenos kolektyvu sutarėm ir kažkaip taip va, labai viskas ten kol kas sekasi labai gerai, organizuojam jo. Tai va, ir muzikinis teatras žmonės labai visi čia pasijungia, nu tokiai kažkaip nevaldiškai, bet visi taip gan entuziastingai įsijungia į tą darymą, tai tikimės. Kaip niekada, ne? Nu, gal kartu dar galbūt čia ir nesam darę su miesto tokiais, su vienais kitais bendradarbiavom daugiau, bet čia šį kartą pasijungia ir miesto įstaigos, mes daugiau kažkaip per asociacijas ar per rajoną tokių veiksmų darėm, nu po čia kažkurį laikotarpį, tai tikimės, kad viskas labai bus įdomu, tai labai kviečiam tikrai visus, nemokamas renginys, kviečiam visus, kurie mūsų dūdų vasarų lankytojai buvo ir visi ištikimiausi jo. Ir į salę reikėtų atyti anksčiau, nes žinot, kai nemokamas vietas, taip pat geresnės vietas gauti iš anksčiau galima, kad neprailgt, aš manau, ten veiks bufetas ir bus dar visokių ten video vaizdų, tai mes tikimės, kad viskas, kad salėje susirinks norintis, galintis ir šiaip labai graži proga kiekvienam panevėžiečiui. Tarybiniais laikais truputį reiškia, prispausta, mažai reklamuota Juozą Gudavičių, kuris buvo pirmasis Lietuvos orkestrų kapelmeisteris, baigęs Varšuvoje į tokį įsilavinimą, pirmas iš Lietuvos karinių orkestrų įkūrėjų, tiek jis ten Alytoje, paskui, nu, man žodžiu, per visoje Lietuvoje, paskui jis čia buvo nusėdęs Panevėžy, vargoninkavo ir katedros, man atrodo, katedros vargoninkų buvo savo tą seniorišką gyvenimo dalį praleido paistry, vargoninkavo ir daug yra partitūrų, kurias dabar atradom tokią naują, nu, sutvarkė Kazys Daugėla, kompozitorius, suaranžavo jo maršą, Vytės Kryžiaus kavalieriaus ordino maršą, čia bus toks naujas irgi Gudavičius iš naujo atgaivintas kūrinys, kuris skambės. Skambės, kur giria žaliuoja, jo kūrinys skambės Miškas ir Lietuvis, čia visi daugumo jų yra parašyta paistryje, kuris vargoninkavo. Ir turėjo savo vasarnamį dar prie Liudynės miestelio, reiškia, va, tai toks kaip ir Panevėžio rajono ir miesto toks pilietis apjungiantis mus ir visoje Lietuvai padovanojas tikrai labai gražių dainų ir orkestrinių kūrinių. Ir kiekvienais metais stengiamės, kas iš muzikanto ar iš kariuomenės orkestro atvyksta į senąsias kapines, kuris ilsisi, uždėk žvakę, padėti kokią gėlę, tai mes labai džiaugiamės, kad visus apvienė jisai kažkaip ir tos nepriklausomybės dvasios tokios tos muzikos tikrai galima bus paklausyti, pabūti, prisiminti ir galbūt kokiu nors istoriniu faktu, nes labai mūsų režisierius aktyviai čia dirba, ieško visokių ten dar istorinių momentų. Momentų istorinių ir tikimės, kad viskas įvyks. Mhm. Tai va, tai tik tai jau pasikartosim, kad čia kaip dainų šventės artėjančio šimtmečio programos dalis, Nacionalinis Lietuvos kultūros centras ir Panevėžio muzikinis teatras pagrindiniai tokie remėjai yra. Ir Vario Dirava čia tokia bus saliai su pajėdėjimais, su šokiais, su padainavimais, tai visokių. Na, aš bus įvairiausiai publikai, įvairių dalykų. Defilė kariuomenės orkestras atveža tą, kur rodo dažniausiai prezidentam kitų šalių, tai vien žodžiu, tokių bus labai įdomių. Bus ką pamatyti, bus, ne? Šiaulių būgnininkai ritmas kitaip dalyvaus, na, tokių, sakau, visokių dalykų bus. Taip, kitas renginys, kuris vyks lapkričio 13 dieną muzikinėme teatre, ar ne? Tai stanas Pirmadienį, jau kitą dieną, ar ne? Kitą dieną. Jau kas nespės į šitą renginį, ateikite į kitą renginį. Tai yra Turo Baltijos šalyse koncertas, pėdsakai, tai Sten Nieuwenhuizenhelis. Belgija, jo. Kas tai per atlikėjas ir irgi, kiek suprantu, jūs jo dėkaisit čia. Pirmą kartą Sten Nieuwenhuizenhelis, jis buvo atvykęs į Panevėžį 2011 metais, dar tada buvo jaunų perspektyvių Belgijos atlikėjų kvartetas, dabar jie visi yra Europos ir pasaulio žvaigždės, du kornetistai. Per 10 metų. Alto atlikėjas ir eufonistas, jisai eufonistas yra dabar Danijos vieno prestižinio orkestro dirigentas ir pats gruo Šveicarijai solo su Lucernas Brass. Timas Alto, kur gruoja dabar, jis yra profesorius dėsto prie Belgijos Alto klasė ir atvažinė karts nuo karto čia vasarą Šilagalio orkestras su jis bendradarbiauja ir
mūsų studentai važiuoja dabar į Belgiją mokytis pas jį. Harmas yra toks solo kornetininkas, jisai iš to Exit Brass dabar dirba Naujojoje Zelandijoje, kaip korneto profesorius ir orkestro solistas. O Stanas tebegyvena Belgijoje ir jisai, va, tas jų kvartetas 2011 metais Exit Brass pavadinimu dalyvavo čia Panevėžy, po Lietuvos orkestro čempionatuose gala koncertą rengė, po to kelias vasaras jie atvažinėjo į mūsų organizuojamas vaikų jaunimo stovyklas mokinti jaunų atlikėjų, paskui jau užsiėmė savo gyvenimais ir Stano dalyvavo, dar man teko įgirdėti, dalyvavo Europos jaunųjų kompozitorių konkurse ten ir yra laimėjęs Europos kompozitorių konkursas, jis pats yra kompozitorius, atlikėjas, dar visai nesnai paskui kaip Europos čempionatą, Lietuvos čempionatą iškėlėm į Palangą, jie buvo atvežę su Harmu tokią labai įdomią duetą programą apie emigraciją ir tikrai labai toks buvo jautrus, įspūdingas pasirodymas. Ir dabar jis organizavo turą į Baltijos šalis ir kaip tik paskambino ir mes sutarėm, kad grįžta į antradienį išskrenda anksti atgal į Belgiją ir grįžtant iš Rygos, kaip tik pirmadienis buvo laisvas organizuoti, nežiūrint, kad jau čia ta vario audra nusiautės, tikimės, kurie liks po vario audros, turės dar kitą malonumą. Jis groja. O čia vienintelis koncertas Lietuvoje, Panevėžyje? Jisai, pirmas jo koncertas yra 9 dieną Kaune. Oldman tenais klubas organizuoja, po to Latvijoje ir grįžtant bus Panevėžy, bet Panevėžy bus geriausias, nes jau bus finalinis koncertas atsisveikinimo. Jo, išlifuotas. Jo, jisai renginys aišku mokamas 15 eurų, bet tai tikrai labai nedidelį pinigai. Kornetininkas džiazo ir elektronikos atlikėjas, tai reiškia kažkas savitas stilius, ar ne? Jo, jis eksperimentuoja jau nuo jaunystės, reiškia pats groja. Pats groja, virtuozas yra atlikimo groja kornetu, taip pat vadovauja orkestru pučiamųjų, kaip dirigentas turi ir kaip kompozitorius ir bando korneto, reiškia, tą instrumentą su visais elektronikos prietaisų pagalba į kitą tokią dimensiją išvesti ir na, tikrai tokia šio laikinė, bet tokia, gan tokia, nu, kaip sakant, klausoma, romantika, įvairi muzika, bet jinai tokia, nu, labai įdomi, bet tokia labai maloniai jinai klausos, kiek aš girdėjau jų ten dalį tų įrašų, ką jis veža tos programos. Tai aš manau, džiazo mėgėjai Panevėžio ir šiaip kas, tokios muzikos kitokios, šio laikiškos elektroninės, bet atliekamos su akustiniais instrumentais. Elektronika tik tai kaip priedas kažkokiem tiem dalykam paryškinti, tai aš manau, kad turėtų nepaleisti progos ir Stano remėjai yra Besson kompanija, kuri gamina visam pasaulio instrumentus ir ta kompanija remia ir mes turėsim galimybę norintiems jauniems atlikėjams ne visai jauniems, reiškia, Panevėžio atlikėjams, kas groja variniais instrumentais, meistriškumo pamoką su juo, ten antros valandos iki pusė keturių planuojam organizuoti muzikiniam teatrui. Aš man nepaleisit jo taip Jis jau iš Rygos atvažiuoja apie 12, tai pasiruošim koncertui. Ir kadangi Besonas skatina tą muzikos populiarinimą, tai jisai remia tas meistriškumo pamokas, jos bus nemokamos, tai vat, dar ir savo studentė mūsų ir Groikam, ir Mikalausko menų gimnazijos, ir muzikos mokyklos, ir čia jau dabar, kai girdėjo duomis ir iš pasaulio aplinkinių, tikimės, kad susirinks tokie geriau grojantis muzikantai ir turės galimybę pabendrauti su tikrai labai puikiu muzikantu, labai puikus toksai žmogus, kai sako, ką aukštesnė rango, to paprašiau su jais bendrauti būna, tai aš tikiuosi, kad vyks meistriškumo kursai ir 18 val. Muzikiniam teatre vienintelis koncertas Panevėžinės, tokios atlikėjus gan sunku šiai prisikviesti, čia toks pavyko įveikas, kad čia viskas susiklosti labai taip pakeliai. Tai unikali galimybė pamatyti žvaigždę Panevėžyje pirmadienį, lapkričio 13 dieną. Kad pirmadienį vakaras nepraėtų vėl. Jo, pirmadienį. Prisiminti tos, reiškia, kas dar turi nostalgiją pirmadieniniams koncertams, kurie buvo ten dramos teatrio, paskui dar truputį Panevėžyje nuvyko, bet mano jaunystės laikais mes pirmadienį ten eidam klausyti įvairios muzikos, tai galvo, kad to miltinė dramos teatrė, tos tradicijos, aš čia Panevėžy turėtų kažkaip gyvuoti. Pirmadienis irgi, tai, kaip sako, gal ir sunku kadieną, bet muzikai. Laisvesnis vakaras. Laisvesnis vakaras muzikai.
Taip, ir dar vienas renginys, irgi čia pat, jau lapkričio 18 dieną, 17 valandą, vėlgi Kalnapilio arenoje, tai tradicinis kapelmaušys, Aukštaitijos regionų kapelų šventė varžytuvės. Ir kiek metų jau vyksta ši šventė? Ui, ši šventė vyksta virš 30 metų jau. Mm. Ir kiekvienais metais jis... Kapelų vis daugėja ar mažėja? Įvairiai, įvairiai. Buvo, nu dabar gal sakim, po šitų koronų, po visų to dalyko, truputį žmonės sustoja, anksčiau daugiau iš kitur dar dalyvaudo, daugiau dabar daugiau vietinė, yra viena kita kapela iš kokių aplinkinių. Bet vis tiek dar yra tas, reiškia, kad mes į kapelmaušį darom atranką ir ne visi kas nori papuola, bet nu, geriausi iš geriausiai kokybė ir šiais metais kapelmaušis bus truputį kitoks, nes jis bus toks subtilesnis, reiškia, labai, nes bus dalis programos skirta Ukrainai ir kartu su Poltavos jaunimo ten madų centro kompanija tokia, su jų vadovė Olga, rengiam lietuviškų nacionalinių rūbų ir ukrainietiškų nacionalinių rūbų pristatymą per tokią, kas yra panašu ir kas vienoda ir kas skirtinga. Tai va, turėsim tokią dalį atvyksta iš Poltavos, iš kariaujančios šalies jaunų žmonių, kurie dalyvaus tą mūsų renginyje. O subtilus dėl to, kad pabaigiamajam koncerte, kol ten žiūri, gros grupė subtilus su ukrainiečių atlikėja ir va, tas visas ukrainietiškas akcentas bus ten pas mus. Tai, va, tai šis metais subtilesnis, kaip sako mūsų, bet nebus jis tilesnis, bet tik tai dėl to, kad grupė subtilų dalyvaus ir ukrainiečių atlikėjai. Taip, šis renginys 17 valandą, kokia jo trukmė, ir turbūt bilietas jau mokamas, ar ne? Jo, bilietai jau prasidavinėja senokai ir jie perkami. Dažniausiai mes šito renginio bilietus kovo mėnesį pradedam pardavinėti, nes su tokiu reiškia nusistatymu, kad kovo mėnesį pigiausi ir artėjant renginiu jie brangsta. Taip, kad žmonės, nu, kas tikrai nori, gali nusipirkti juos anksčiau iš keletą eurų ir artėjant renginio dieną bilietai tikrai brangs. Kiek kolektyvų mes pamatysime ir kokia trukmė renginio? O renginio trukmė minimum visą laiką gaunas 3 valandų su pertrauka, nes būna, nu, taip, mes labai komisija, kai renkam visą laiką gaila ir visus norisi, paskui pamatom, kad jau 6 valandas gavosi ir vėl iš naujo atlikėjų, tai mes tikimės, kad kokių 10 geriausių tokių kapelų, 10-11 gal pavyks, nu, dar čia su laiku, su programos dar vyksta visi derinimaisi, bet atrinktos, yra tokių labai naujų arba tokių kapelų, kur pasikeitė vadovai ir jos taip kažkaip naujai atsigavo ir sužydėjo, kur nesitikėjom šiais metais iš tų peržiūrų. Tai labai džiaugiamės va, ir Miežiškiai bus kaip ir jie, pas mus kultūros centras, kuris jam atiduota tą teisę rengti šitą renginį, tai Miežiškių kapela yra tasai pernai metais tapo Grand Prix nugalėtoje, šiemet kaip ir nedalyvavo konkurse, tai jie gal sutikinės svečius, gal tokią papildomą programą dar pristatys, tai visų laukiam, bus visą laiką kaip visada, tik tai truputį geriau ir įdomiau. Lapkričio 18 dieną, 17 valandą Kalnapilio arenoje. Jo, ateitį truputį anksčiau irgi kviečiam, nes dažniausiai ta salė didelė yra, kol ten visi susidėlioja. Tai tikimės, kad viskas bus ir labai tikrai tokių skambių, gražių, įdomių pasirodymų. Dabar matėm ir tas per perklausas, tikimės su ukrainiečiais ir grupė subtilų irgi, kad paruoš tokią programą dalį girdėjom, dalis lietuviškos, tokios jų muzikos ir bus dalis su ukrainiečių dainininkė atliekamo tokios programos, kur dalyvaus, kaip minėjau, ir tie Poltavos rūbų pristatymai ir gal ten kokie flashmobai įvyks ir taip toliau, tai čia tas viskas. Jau renginio prieš apdovanojimus tojam koncerte, kol ten mes rinksim geriausią. Kai visą laiką bus galimybė žiūrovam balsuoti už jiem labiausiai patinka. Publikos numerėtinį rinkti. Publikos numerėtinį rinkti, jo, tas yra toksai vos ne geresnis prizas negu tas pats Grand Prix. Kai visą laiką iškitas pagrindinis remėjas yra Panevėžio rajono savivaldybė ir jos prizai ir organizacija. Taip pat Lietuvos kultūros taryba prisideda prie šitą renginio. Tai va, tai mes kažkaip galvojam, kad irgi, tai tavo vien žodžiu, įsikraustysim į Kalnapilio areną šią savaitę. Ilgam. Ir lapkričio pabaigoje. Jo. Jeigu dar kas nors norėtų pučiamųjų muzikos, tai galiu pareklamuoti, kaip sakėm, visi geriausi miestai iš P raidės, Palanga, Plungė, Panevėžys, Pasvalys ir Pajašmeniai.
Taip Plungiai vyks Petro Višniausko, žinomas saksofoniko konkursas 25 lapkričio, dar už savaitės. Dar už savaitės. Ten galima užduoti saksofonų muzikos klausytis ir, ir tikrai ten labai šauniai organizuojamas konkursas. Ir, ir kviečiam Panevėžio saksofoninkus krašto dalyvauti ir žiūrėjau, nu kas mėgsta, nes šis metas turėjom ir kapėlų peržiūras po Panevėžio rajoną, tai stebėjom žiūrovus, yra žmonių, kurie atvažiavo visas peržiūras klausytis žiūrovai, vieną kitą porą žmonių, kurie ir Bernatonis buvo, ir Miežiškiuose, ir Krekenavo, ir Ramygalai. Smagiai leidžia laiką. Nu jo, jo, ir, ir jie tokie, nu fan, turim tokių fanų ir labai džiaugiamės jis ir, nu iš principo, dėl jų ir viską čia ir darom, nes jeigu žmonėm to reikia, jeigu žmonės tą lietuvišką kultūrą dainą ir šokį mėgsta ir, ir kaip sakant, tą lietuviškumo dvasę pavyksta čia kažkaip išsaugoti, kad visai jam čia nenusipopsintų, tai labai to džiaugiamės ir visų labai labai laukiam. Na kągi, taigi, gerbėmėjai žiūrovai, taigi jums yra ką veikti šiais ilgais rudens vakarais. Ką tik tuos renginius apkalbėjome. Visas jūsų. Tai viskas, viskas jūsų rankose, galite laikyti renginius. Na, priminsiu, jog mes studijoje kalbėjome su Remigijumi Viliu, tai būtent renginių organizatoriumi, kultūros vadybininku, dirigentu, taip toliau ir panašiai. Žmogus orkestras. Ačiū jums, kad atvykote į studiją, supažinot su būsimais renginiais, linkiu sėkmės ir kad renginiai praeitų gausiai, tvarkingai ir gražiai. Ačiū labai jums ir jūsų kompanijai, nes jūs šis laik ir vasaros čia mūsų to ukrainiečių priėmimo renginiuose ir tikiuosi, va, tam ir suprantu, kad ir prie vario audros teks prisidėti, kad taip geranoriškai ir, ir maloniai čia su jumis kūrybiškai pavyksta bendrauti. Visų laukiam. Ačiū uždėmesi ir iki pasimatymo koncertuose. Viso gero.